Mūsų pateiktame pavyzdyje siuntėjas yra asmuo, kurio siunčiama žinutė koduojama pagal turimus komunikacijos įgūdžius, požiūrius, žinias, socialinę sistemą, kultūrą. Kodavimas. Siuntėjo siunčiamos žinutės turinys pietus 12 valanda, susidedanti iš 3 elementų – veiklos, skaičiaus ir matavimo vieneto. Elgsena, struktūra ir kodas priklauso nuo to, kokiu būdu perduodama žinutė. Pavyzdžiui, kodas gali būti skaičių kombinacija, paveikslėlis, gali būti skaičių ir žodžių bei žodžių trumpinių kombinacija, formulė ar grafikas. Visa tai priklauso nuo pasirinkto komunikacijos kanalo, juk paveikslėlio neperduosite žodžiu. Perdavimo kanalai gali būti labai įvairūs – elektroninė žinutė, balsinis pranešimas telefonu, vaizdo skambutis, gyvas pranešimas susitikus ir taip toliau. Perdavimo kanalas priklauso nuo nusistovėjusios tvarkos organizacijoje ir siuntėjo pasirinktų galimybių. Įvertinama, kas gali būti priimtiniausia ir patogiausia gavėjui. Dekodavimas. Gaunamos žinutės turinio suvokimas. Tai yra, kaip suvokiami žinutėje panaudoti elementai, siuntėjo elgsena, žinutės struktūra ir kokia koduotė buvo panaudota. Visa tai, kaip ir kodavime, priklauso nuo pasirinkto pranešimo kanalo. Gavėjas, kaip ir siuntėjas, siunčiama žinutė dekoduoja pagal turimus komunikacijos įgūdžius, požiūrius, žinias, socialinę sistemą, kultūrą. Mūsų pateiktame pavyzdyje žinutė yra labai trumpa ir neišsami. Nėra aišku, ką norima pasakyti. Ar kad pietus 12 valandą ir netrukdyti, ar kad kviečiama kartu papietauti. Todėl gavėjas komunikaciniu kanalu teikia grįžtamąjį ryšį. Grįžtamasis ryšys parodo, koks buvo komunikacijos efektyvumas ir ar informacija pasiekia gavėją tokia forma, kokia buvo reikalinga. Grįžtamasis ryšys vykdomas gana paprastai. Darbuotojai parodo savo reakciją į gautą informaciją, tai yra, vėl pradeda bendravimo procesą, keičiasi vietomis su siuntėju. Mūsų atveju gavėjas, tapdamas siuntėju, pasirinktų komunikacijos kanalu siunčia žinutę ir tikslinasi, kad gautų išsamesnę informaciją, kuri reikalinga tolimesniems veiksmams numatyti.